Sveiki draugai, su jumis vyriška virtuvė. Šiandien gaminsime raugintų kopūstų sriubą. Ne bet kokią sriubą, bet bajorišką kopūstienę su elniena. Pagal kelis senovinius receptus. Šalia paslaptingo Keršio ežero įsikūrusi kaimo turizmo sodyba Svajonių dvaras – tikra poilsio oazė. Tai vieta, kur pavargęs kūnas pailsi, nerami siela randa ramybę, o įtemptas protas atokvėpi. Svajonių dvaras – vestuvėms, šeimos šventėms ir poilsiui. Bajoriškai kopūstienį reikės. Šaltai rūkyta šoninė, svogūnai, morka, paprika, trinti pomidorai, elnienos rinkinys, česnakai, kmynai, juodieji pipirai kvapnieji, lauro lapas, gvazdikėlis, druska, džiovintų grybų, alaus, saldus vynas, bajorų, rauktinė, rauginti kopūstai, vanduo ir žalumynai. Įpilame aliejus. Pradžioje apsikepėsim daržovės. Pradedam nuo svogūnų. Apkepinam svogūnus, sudedam rūkytą šoninę. Rūkytą šoninę kopūstienį priduos pikantiško dūmo skonio. Dedam morką. Padarom duobutę, supilam trintus pomidorus. Sudedam papriką. Viską kepiname po 4 minutės. Sudedam pusę česnako. Apkepėm daržovės ir išimame. Priminsiu, viską kabėjome, kepėme maždaug po 4-5 minutės. Pilame vandenį. Sudedame mėsą. Elnio blauzdą, šonkauliukai, cukrinis kaulas, grandinė. Svogūną prišpicuojame gvazdikėliais. Tam, kad po to, kai svogūną išiminėsim, nereikės gvazdikėlių gaudyti po visą puodą. Turim tokį svogūną ir dedam į puodą. Įdedam morką, uždengiame dangtį, duodam ugnies ir laukiam, kol užvirs, tada graibysim putas. Nugraibam putas, jau to užvirs. Užvirė, sudedam pipirus, saujelę, sudedam lauro lapus, uždengiam ir virsime tol, kol išvirs mėsa. Verdame ant mažos ugnies. Nupjaunam kotukus, surišam tokį. Praėjo 1,5 valandos, kaip verda. Įdedam kotelius petražolių ir svogūnų. Sudedam grybus. Perkošiam per setelį ir taip pat supilam buljoną. Pilam gintarinį. Kodėl gintarinį? Todėl antra pinta gintarinio taip pat nepamaišys. Kokia bajoriška kopūstienė? Be bajorų trauktinės, sako, nuo korona padeda. Uždengiam dar kokiam pusvalandžiu. Praėjo beveik 3 valandos. Išimame. Taip pat išimam visą mėsą. Daug, kad mėsa jau dalinasi. Nuo kaulo sudedam raugintus kopūstus. Magelano ekspedicija. Išplaukė 300 jūreivių. Grįžo 20. Mirdavo. Dėl ko? Dėl vitamino C trūkumo. Tuo metu to niekas nežinojo. Pirmieji atrado receptą, kaip nesusirgti, vikingai. Jie vežėsi raugintų kopūstų statines ir tokiu būdu gaudavo vitamino C. Vitaminas C. Pagrindinis vaistas nuo visų gripų, virusų, bajoriška raugintų kopūstų sriuba. Tai pirmas vaistas pavasarį.
O jeigu įpilsit dar bajorų trauktinės, tai yra antibiotikas. Sudedam kmynus, kopustinį su keturiom spanguliam. Praėjo 20 minučių, kai sudėjom kopustus, sudedam apkeptas daržoves. Išmaišom, ragaujam, ko trūksta. Nuo kopustų yra rūkštelė. Įpilame Svajonių dvaro agrastų vyno, saldaus. Iki šiol nedėjom nei trupučio druskos. Pusę valgomo šaukšto pabandom ir žiūrėsim, kas toliau. Atvėso mėsa, išpjaustėm nuo kaulų ir sudedam atgal į sriubą. Sudėjom mėsą, uždengiam 15 minučių. Praėjo dar 15 minučių ir nukeliame puodą. Sudedam likusį česnaką ir pabarstome žalumynais. Petražolėms žalumynais. Ir paliekame dar 10 minučių pastovėti. Draugai, padarėme bajorišką kopustienę su rumiena. Aluja. Kaip sako mano draugas, nieko kulinarijų išrasti negalima, bet galima kažką pakeisti, tai tavo receptas. Dariau pagal du senovinius receptus, vienas slaviškas, kitas lietuviškas. Galima sakyti, yra unikalus vyriškos virtuvės, bajoriškos kopustienės receptas. Paragaujam. Garnyrui virėm bulves su lupena. Aš jums pasakysiu, skanesnės raugintų kopūstų sriubos nesuvalgęs. Taigi, kviečiu jūs prenumeruoti mūsų kanalą, įstoti Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminami Kazane ir jūs visada sužinosite naujų, unikalių mūsų vyriškos virtuvės receptų, skanaus ir iki kitų susitikimų.